Watching it, hearts fully in a gun, pouring too. Shotgun sneezing right at you, then call me a bus, they run a bit. Aš gelbėjau kultūrą, o ne betlinu. Aš atėjau, nes savo fanus lepinu. Tave kaip noriu kepinu, kaip tu laimėsi, kai aš nuo gimimo broli repinu. Žiūrėk dabar kaip drebinu aš lūpas. Matau, kad dreba tavo klubas. Sės ramiai į mano sostą. Nuo tokių MC diavara uždarys toj loftą. Žiūrėk kaip jis proksta. Tavęs negirdėjau, bet tavo vaisiai net nesunoksta. Nuo tavęs visi trinksta. Tavo dreba dabar king. Dreba tavo kinka, nuo tokių MC Mironas net plinka. Ei, žiūrėk kaip didinga. Stok su manimi į ringą. Ir aš žinau, ką aš darau, aš nešu tą ant pečių. Kristalinu, aš už tave geriau net nuo šešių. Tai dar gali net nebūti čia kalbų, be kalbų. Aš palieku tave, jis mažinas. Tu tik tai šiaip duchas, o aš Martynas Mažvidas. Oi, oi. Žiūrėk dabar, ką užleido čia viperis. Važinėjai tu su tanku, bet čia stovi snaiperis. Todėl gali padėti kelis žingsnius atgal, tu mano fanas. Seni, tu apgailėtinas kaip celofanas. Blet, net nėra čia kalbų, be kalbų aš tave paėmu. Sudedu, suvalgau, aš dedu į kamerą. Tave aš užsaldau, nes pijus unį užkūrė. Ką jis nori, tą ir kūrė, į širdį tau dūrė. Klausykis, bahūrė, numausiu kepūrę. Ei, žiūrėk dabar kaip, tau gautis nesigauna. Tu tik tai metamorfozė, aš tai flora, aš tai fauna. Ir aš nušaunu tave kaip tik tai noriu. Susipažink su bitė ir su mano koriu, žinai. Tu paslieki ten prie žibintų. Jau skambink savo mamai, kad tave blėt pasiimtų. Net negalima, matau kaip parina. Rajone dūmus palina. A čia ražgau, laikau čia nai monarchiją. Mane laikyk už Staliną. Kaip tu paimsi šį raundą? Išeisi manęs atsiprašęs. Kaip tu paimsi šį raundą? Kaip pasakei, ką buvai užsirašęs. Ei, žiūrėk dabar ištasės. Tu mane išlysi, tu mane mantysi. Mintysi laikysi, tu nieko man nepasakysi. Nes tave palieku, kur tu nebūsi. Tu kaip lūcė, tu būsi. Žiūrėk dabar kaip nugriusi. Ei, batai nuimti, eik į spintą. Nieko čia rimto, niekas neplinta. Ką tu veiki, mielas tu baby. Tu duha senelį, tu neslim šeiri. Ar supranti, prieš ką tu čia žaidi? Ar supranti, kad tu mane šiandai neįkandi? Nes aš matau jūs keurai, matau jūs visus per stiklą. Man atrodo, liūtė eina į palengvintą mokyklą. Kai aš sakysiu opę, jūs sakykit ra, opę, opę. Kai aš sakysiu opę, jūs sakykit ra, opę. Liūtės nebėra. Žiūrėk, klausyk manęs, eik atgal į pliusus. Baigęs tavo vaikinė dienas, baigęs tavo tūsas. Žiūrėk, kaip aš dėlioju šituos visus sakinius. Eilinį kart humanoj nusipirkai tų akinius, bled. Kaip mane čia jokas ima, ką jis šiandien vaidina. Tu atstovauji, bled, žvėryną. Žiūrėk, kaip kalu, aš dabar į klyną. Norėjai būti reperis, bet tuos tai kokainą. Ei, žiūrėk dabar kaip čia gera, kaip viskas šiandien dera. Klausyk manęs, pradega, viskas dega. Tu prieš mane nelaimėsi. Tavo raimai, kad vėsi, pavėsi. Tu seniai kalbėsi su manim kaip nekalbėjęs. Nes tu čia nai plebėjęs. Aš čia liucijus, kaip noriu, taip ir dusinu. Tu to nepagausi, gausi tu į ausį. Su manim nedraugausi, yeah. Žiūrėk kaip stipriai išsiveršim. Kopinai tu adė, dabar kopinai blėt OG version. Antrą išėjimą. Aš sudėsiu trepą, dėsiu repą, dėsiu rimą. Aš nuėjęs kelią didelį. Klausykis, lyderi, kuo tu čia nai apsimeti. Tu slysti šiam kelyj, todėl tu negali. Pavyt manęs nuvytas, bet nevykėlis. Žiūrėk, didelis indėlis čia sudėtas. Tavo vardas čia neminėtas. Ką tu bandai, išlauki paviršių. Nedavė tėvai, tai duosiu aš diržo. Žiūrėk, kaip jie viskas čia susideda, susiveda. Žiūrėk į mane ir kaupki savo dėmesį. Aš per savaitę padarau tiek, kiek tu per mėnesį. Ką darai, koks tavo įdaras? Jis rodo mano triusikus, žinojau, kad tu pydaras. Nieko gero nesidaro reikalai, pigos papkės. Eik iš šito klubo, neužtenka pinigų ant nuomas, nes išleidai juos ant rūbų. Šaudau tokius reperius, tarytumai, blėt, stirnas. Nori būti reperis, bijai pradėti pirmas. Galitų čia išeiti, eik tu niuchin gaidi. Ar supranti tu, prieš ką čia nai žaidi? Klausykis tu lohė, klausykis bakembardė. Apsiverkęs tu taip pat, kai vaikėtas tave spardė. Ei, žiūrėk kaip dabar, blėt, kokias ima. Jis dalina myną savo veidų, keičia. Žiūrėk kaip šveičia, pijus flow padaro. Kokį tik tai nori, nesigaustų mano brolį. Piskis dėtų į Tirolį. Eik atgal tu į Šveicariją, uždėliu tave glajų. Nes tu tik Pavilnių regionas, aš viršūnės Himalajų. Ei,
Tavo protas, tavo pačio defektas. Prieš tave laimi rūbai, prieš mane intelektas. Va tai va čia ir gaunas, kas nori tas ir gaunas. Kaip nori taip ir braunas. Ir ką tu čia naiprimeti? Žiūrėk dabar į kašę, tu neįmeti, nes čia visai sustojo tavo eismas. Tu tik tai dragūnas, aš šiandien LeBronas Džeimsas. Bijus jau tave, kadaise buvo, kad palaistė. Dabar žiūrėk, kaip aš išleisiu, tarsi kalantą į laisvę. Žiūrėk dabar, kaip laisvė bijus ant tavęs jų gėlės. Paklausykit tu dabar mano repo pamokėlės. Yra tokia problema viena, kad tu vis dar nepataikai į bitą ir į temą. Linkėjimai visai šaikai. Žiūrėk kaip nusitaigau, kaip tu tiesiog išeini. Eilinį kartą bypai, tu pusfinalį pralaimi. Oi, oi. Man net juokas ima, kai dalina jie save per pusę. Tu paskesi šitam tūsę, tu blogiau netgi užlūcę. Tai ką jūs dar čia uždūsę, aš juokauju, bet tau tikrai pizda. Nes šiandieną už tavo gražesnė mano barzda. Ir yra tokia problema, privaipinu su Vespa. Repuoji 10 metų, bet vis tiek blogiau užvesta. Ei, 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 žiūrėk kaip tave pijus čia, dabar tiesiog jis sunaikino. Klausykis kaimus iš geriausio Ukmergės vaikino. Ir tu žinai, kad esi didžiausioje bedoj. Dėl to nes tu geriausias savo kaime, aš geriausias Lietuvoj. Ai, oi, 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 kaip taip nesigauna, kai jie plauna ir ką jie deda. Klausyk dabar šianai, varau geriau uždada. Bet iš tikrųjų tai aš matau, kad dabar tu akį merkiu. Aš tave labiausiai iš visų čianai gerbiu. Atiduodu pastangą, pastatau aš pastatą. Žiūrėk dabar kaip ir ataskaita. Pinigus man alga, šiandien žmonės pervedė. Tave pijus, keurai čia permetė. Prieš betlą man, jama, linkėjimus perdavė. Sakė, man garantuota pergalė. Tai ką dar galima, ką dar galima, ką dar galima. Žiūrėk dabar kaip viskas eina, čia žaidžia. Eik dabar čia naiskaičiuoti savo kaičių. Nes aš nežinau kaip užkaisiu, bet matau tu madą. Bipai, eik daryti fitą tu su Latvija. Davė, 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 davė trečią. Dėl to, kad pažiūrėtų, kaip čia bypa šiurpas krečia. Žepijus dabar tavo pastangas visas plečia. Aš tave tenai siunčiu, aš tave dedu į tečią. Tu žinai, tu čianai dabar ištirpsi. Ves tik vieną kojas miksni ir iš karto tu numirsi. Nežinau, tave išspaudžiu tarsi spuoga giluminį. Repuoji 10 metų, bet vis dar čiulpi šiluminiui. Ha, žiūrėk kaip galima, jokauju, taip negalima. Aš atsiprašau, bet atsirašau, aš tave nunešu, tave paišau. Žiūrėk, plaukai čia, visas keurai dedasi. Kad nelankiai mokyklos, bypai tau iš veido matosi. Aš tikėjausi išeit į geresnius su finalu. A dabar barmenas prapys, jis visiems šiandien stato alų. Žiūrėk dabar kaip mes čia kalam, kaip atėjai tu iki finalo. Žiūrėk kaip repuoji, tu nenormaliai, tu taip darai, ble, taip nelegaliai. Nesupranti, kad aš judu čia kaip traktorius. Aš režisierius, o tu tik aktorius. Ir nesuprantu, ką jūs kandate, repuoti gerai bandate. Jūs nesuprantate, kad jūs tik duchai šitoje bandoje. Jūs nepagaunate, nes ką tik išėjai iš tūliko. Ačiū Dievui, kad nusijėmėjai mėgstinį caro Rūriko. Aš tave durinu, aš tave dulkinu, aš tave mulkinu, paliekinu. Jie duoda trečią ne dėl to, kad geras tu, dėl to, kad jiem patinka, kaip aš tave niekinu. Tu pažiūrėk, nu baigęs tavo laikas ir čia baigęs pjedestalas. Ką čia veiki, čia ne atrankos, o finalas. Tu žiūrėk, dabar čia jau tu apšalęs. Aš čia Jonas Biliūnas, tau prisiaus galas. Žiūrėk dabar kaip čia galas kiekvienas į vidų. Aš tave išrydau, čia pijus ramiai. Tiesiogiai suspardo, nuskusim tau ūsus, išmešim iš darbo. Net supranti, kad aš čia supermenas. Lofte mirė barmenas. Tai rašys, visi straipsniai darysi. Tu selfie rašys, net ir delfi rašys. Ir el rytas, tu rinksi ten plytas. Pakytas, žinai, pavalgęs tu košius. Aktoriau mielas, aš būsiu nekrošius. Tu net nežinai, kas jis toks, neišsilavinai. Žiūrėk dabar, kaip mano stamina ramiai tu atiduoda. Aš duodu rezultatą, juoda tau belieka. Tik gušėti pečiais. Tu tik tai šeipiamsi, aš kaip foje 93. Vaidini tu neblogai, bet vis tiek nemoki. Komisija turbūt žinos, jis panašus į opį. Sumeloti mes galėtume, žiūrėk dabar kaip monetas mėtome. Tave čia vietomis mes nepaliekame. Mes naktimis nemėgame, mes bėgame. Ir tave dabar pagaunam. Vieną kulką tau galvoj, mes iškart nušaunam. Žiūrėk dabar kaip griūni, kuo tu nori, tuo ir būni. Klausykis tu lakūnė, klausykis aš tau tėvas. Nes tavo lėktuvas nukris, aš Girėnas. Aš Darius, aš Steponas, tu tik tai tepamas sūris. Ir tu tik tai aktorius, bėki iš čia.
ko tu lieki čia nakčia, paklausyk kaip viskas daros, mintyse vyksta karas. Tavo hūras dabar banas, žiūrėk aš dabar čia paprastas, esu čianai pacanas, nes tu Afganistane, o aš tau talibanas. Ha. Kaip čia ganasi, jie visi tarsi mūsės, tu lūžės, žinai, nieko rimto, bet aš baigiau rakai, neškit 500. Okay. Kalabangos sveikina Lietuvos MC Battle čempioną Pijų. Būtų kvaila klausti, ko gero, kaip jautiesi, nes tikiu, kad jautiesi gerai. Čempionas yra stipru. Su kokiu nusiteikimu šiandien atėjai, kas apskritai tave paskatino grįžti į Battle sceną? Visų pirma, ačiū už sveikinimą. Malonu. Šiandien buvau, tiesą sakant, susijaudinęs labiau negu prieš bet kurį betlą, kurį turėjau. Netgi prieš pirmą, kai man buvo 12. Dėl to, nes porą metų nebuvau visai ant scenos, porą metų nekūriau gabalų ir buvo toks jauduliukas. Bet didžiausias noras buvo tiesiog sudalyvauti ir vėl pabūti su žmonėm. Todėl, kai mama nepradėjo atidarymą renginio, pradėjo kalbėti visi žmonės, pradėjo rėkti, aš apsiverkiau, ne dėl to, kad reiks kovoto, dėl to apsiverkiau, nes buvo gera, kad viskas grįžta. Tai, nežinau, jausmas yra nuostabus ir ilgai išlauktas. Perinant prie to ilgai išlaukto, tu trečią kartą buvai finale. Ir tai buvo pirmas kartas sėkmingas. Ar po tų dviejų pralaimėtų finalų, ar buvo likęs kažkoks toks kartesnis jausmas, ar buvo tiesiog... Einam toliau, žiūrim, kas bus. Kaip tu pats žiūrėjai tą situaciją, nes aš lygiai taip pat esu pralaimėjęs du finalus ir nei vieno nelaimėjęs ir nežinau, ar laimėsiu, bet tu tiesiog atėjai ir padarėjai, vat, ką reikėjo, nors ir trečią kartą, bet visi trys buvo geri. Kaip vat tau pačiam iš tos patirties, ar tai turėjo kažkokią įtaką, ar tiesiog vat, šiandieną, šią akimirką buvo taip, kaip tu norėjai ir tu jauteisi gerai. Ačiū už klausimą, nes tikrai labai geras ir logiškas. Viskas prasidėjo tuo, kad aš būdavau labai veržlus ir labai nusiteikęs laimėti. Turėjau pasitikėjimo savim, kuris per kraštus tryško. Ir tie du finalai man iš tikrųjų buvo pačias geriausios pamokos, kad ir kaip tu aukštai jauties, reik nusileisti ant žemės. Ir jie man davė netgi pamokų, ne šiaip tam laikui, davė pamokų visam gyvenimui, kad geriau išlaikyti ramybę, kad ir pasitikėti savim, to nereikia reikšti visiems per daug, nereikia apsimetinėti ir tada viskas bus gerai. Tai iš tikrųjų, tos dvi kovos, kurias pralaimėjau, mane iššūkdė ir man visai negėda, nes freestylinau prieš Jamą, kuris yra geriausias, ir freestylinau prieš Ergę, kuris yra geriausias. Jie man davė pamokas ir dabar tikiuosi perdavę stafetę pamokas perdavinėt man. Lietuvoj dėl kažkokių priežasčių nėra priimta ateiti ginti savo titulo. Ar kitais metais, šiuo metu, ar tu svarstai tikimybę kitą metą dalyvauti? Ir ar tai būtų dalyvavimas tik dėl to, kad norisi? Ar yra ir kažkoks, kad čempionai, bent jau kovinėse sporto šakose, yra vis tiek priimta ginti titulą? Lietuvoj nieks negina titulo, nes bijo jį prarasti. Aš nežinau, aš iš tiesų jau ir apie praeitą battle, kai buvau, jau galvojau, ar tikrai aš noriu. Aš parodžiau, kad aš galiu, bet tas noras turėti pergalę visgi vedė ir atvedė iki čia. Nes irgi buvo minčių, kad gal nereikia, gal užleisim kažkam kitam, bet paskui viduj toksai, blemba, reikia laimėti. Tai apie titulo gynimą dabar aš negalvoju, gal bus taip, jog vėl porą metų nebebus jokių renginių ir aš tiesiog norėsiu sudalyvauti, pabūti su Hebro, pabetlintai. Čia yra, nežinau, aš atsakymo neturiu apie titulo gynimą, kaip Dievas duos, kas ten žino. O dabar džiaugiuosi turėdamas šį titulą. Dar šiek tiek prie šių metų betlo. Ar buvo kažkoks labai, gal du klausimai viename, ar buvo kažkoks labai nepatogus bytas, kuris tau asmeniškai būtų buvęs labai nepatogus, nes man pasirodė, kad tarkim ten buvo keli tokie, kur... šiek tiek sukti, ir ar buvo, nebūtina įvardyti vardų, bet ar buvo kuris nors labai nepatogus varžovas? Bytai visų pirma labai geri ir už tai ačiū Viperiui. Jie tik skatina kelt lietuviams lygį, kad galėtum man jų užlipti, jo, kad galėtum padaryti. Tai
pats nepatogiausias bytas buvo pats pirmas, dėl to, nes aš buvau neprasifristailinęs, šiandien visą dieną buvau tokiam judesy, nespėjau pasirepetuot, buvau neprasifristailinęs ir jis buvo pats sunkiausias iš visų bytų, kurios turėjau. Tai reikėjo įsėsti, vežės, iššokt, ir, o paskui jau tie bytai, ten, kur jau buvo trepas, man lipo, man patiko, aš jau žaidžiau. Tai, nežinau, o dėl varžovo nepatogumo, tai, sakyčiau, nepatogiausias, tai buvo bypas, nes aš bypą pažįstu jau irgi, kai bypas ai 10 metų, ir aš neturiu jam jokio sportinio pykčio, net sportinio, nes, nu, šiai belė, jie nereikia jokio pykčio, bet reikia sportinio pykčio. O to net bypui nejaučiu. Tai buvo ta kova tokia, net tie punchline'ai tokie išspausti, tik išspausti, nebuvo jie nuo širdus. Kai to tarpo prieš kitus varžovus aš norėjau jiem įkasti. Ir banalybę prieš atsisveikinant, ką palinkėtum tiem, kurie vat, galbūt buvo čia šiandien žiūrėjo ir galvoja, kad aš vat, irgi norėčiau, arba tie, kurie žiūrės mūsų laidą ir galvos, kad vat, aš galėčiau, norėčiau, pavaryčiau. Koks būtų patarimas, palinkėjimas iš tavo pusės? Aš manau, kaip ir visi, tie, kurie nori, jie bando lygiuoti su tuos, kurie laimėjo. Ir čia yra didžiausia klaida, bet aš negaliu sakyti, kad juos reikia išvengti, nes aš ir pats taip dariau, aš ir pats atėjau vienais metais, taip kaip perkė bandydamas atrodyti kažkokių stiliukų. Tai ir aš pats pasimokiau, tai turbūt pamokos ateina su laiku. Tai vienintelis mano palinkėjimas dėti daug darbo, nes freestyle'as yra iš tikrųjų be sustojimo turi tai daryti, kiekvieną dieną valgant, darantis, plaunant indus, tik tada tu išglūdini. Plėskit savo žodyną, bandykit freestyle'ą padaryti nenobodžiu, ne tokiu, kokiu jis dažnai būna, ne lyrika, čyrika arba duchas, pituchas, reikia padaryti taip, kad tai būtų kažkas kito. Tai, nežinau, mano patarimas tiesiog stengitės ir bandykit, nebijokit pralaimėti. Va dabar šnekėjau šiandien su Ladu, prieš kurį aš kovojau. Ir jisai toks pasikeitęs bičas ir matos, kad jis yra subrendęs, tai man labai didžiulė buvo jam pagarba ir aš tikiu, kad jis dabar ateitų ir daug kam išspalytų šigną, tai nebijokit pralaimėti ir viskas. Aš tau labai už gerus žodžius, geras įžvalgas, gerus patarimus. Sveikinam dar kartą. Kalabangos, Pijos, Lietuvos MC Battle čempionas. One love.